populiari muzikos atlikėja, vizažo meistrė Oksana Pikul Jasaitienė, tarp šeimos ir darbo grožio studijoje, įvairių mokymų seminarų skirtingose Lietuvos miestuose bei užsienyje, nepamiršta apie pačią svarbiausią jos gyvenimo pusę. Oksanos, kaip ir kitų veiklių moterų bei vyrų, nuolatinis rūpestis tiesiogiai susijęs su sveikata. Oksanai labai svarbu džiaugtis savo išvaizdą ir pasitikėti savimi, tai garantuoja sėkmę. Džiaugtis gyvenimo Oksanai padeda žuvise esančios omega-3 riebiosios rūgštys. Omega-3 rūgštys yra labai svarbios ir odai, ir plaukams taipogi, kaip ir imunitetui mūsų, nes omega-3 rūgštys yra atsakingos už naujų plaukų augimą, taip pat, kad plaukų galiukai nelūžinėtų, būtų sveiki. Galų gale odos tonusas, spalva, turint atitinkamą omega-3 rūgščių organizme pasisavinimą, odos spalva yra gražesnė. Taip pat, kas turi aknė problemas, mažiau aknė problemas pasireiškia. O šiai dienai ir šiam laikotarpiu kalbant, tai netgi ir imunitetui labai svarbus produktas. Eilė dešimtmečių čia prišnekėta apie tai, kodėl omega-3 riebalų rūgštis mums yra naudingos. Kita vertus, vėlgi, riebaluose tirpus vitaminai taip pat yra žuvų sudėtinė maistinė medžiaga, kurią mes gaunam su žuvų produktais, ir tas pats vitaminas D, kurio mums visiems trūksta. Ir nei jūrinė valstybė, nei saulėta valstybė, ir vis tiek norim būti kaip Viduržemio jūros regiono dietos gyventojai, tai yra gyventi sveikai, tai turėtumėm į tai atkreipti dėmesį, kad racioną papildyti tokiu maistu, kuris būtų turtingas omega-3 riebalų rūgštimis, turtingas vitaminu D ir be abejo mikronutrientais. Na, o kalbant apie mikronutrientus, tai yra be galo reikalingi mineralinės medžiagos, ir kalcis, ir fosforas, ir magnis būtų. Na, iš esmės turbūt visos, kurios reikalingos mineralinės medžiagos, jeigu pažiūrėti lentelėje, ko žmogui reikia tarp rekomenduojamų paros normų, tai turbūt beveik visų, bent jau kažkiek, tai rastumėm žuvyje. Žuvyje esančios omega-3 riebiosios rūgštis spartina medžiagų apykaitą, o tai padeda sudeginti didesnį skaičių kalorijų, kas ir lemia svorio mažėjimą. Be to, omega-3 riebiosios rūgštis mažina alkio jausmą, klysta kas mano, kad nuo riebios žuvies tunkama. Mokslininkai tvirtina, kad žuvis kupina paradoksų. Dar vienas paradoksas. Kaip nebūtų keista, riebi žuvis, ypatingai lašiša, įvardyjama kaip produktas su neigiamomis kalorijomis. Mes, kaip žinome, tiesiog mūsų organizme, kai mes suvalgom maistą, jisai yra virškinamas. Tam virškinimo procesui naudojamos kalorijos. Ir būtent riebi žuvis priskiriama tam produktui, kurio virškinimo procesui atrodo yra sunaudojama daugiau energijos, negu kad jinai galėtų duoti žmogaus organizmui. Tai iš vienos pusės, iš kitos pusės yra kaip tik ilgas sotumo jausmą suteikiantis produktas. Ir jeigu žmogus yra varginamas nutukimo arba kontroliuoja savo kūno masę, nėra alergiškas žuviai, tai mažų mažiausiai 2 kartus savaitėje jo pagrindinis patiekalas ir turėtų būti riebi žuvis. Pažymėtina, kad pačioje žuvyje sočiųjų riebalų rūgščių ir cholesterolio kiekis yra mažesnis nei jautienoje, kiaulienoje ar vištienoje. Todėl galite būti tikros, kad besimaitindama žuvimi, bent jau papildomų kilogramų tikrai nekaupsite. Oksana neslepia, kad žuvis jai padeda palaikyti gražią odą, plaukus ir stulbinančią figūrą. Nors šeimoje iki šiol spėliojama, kiek žuvies reikia įtraukti į racioną. Tiesą pasakius, galėtų mūsų šeima žuvies produktų vartoti daugiau. Šiandieną kaip tik su vyru diskutavome tą temą ir supratau, jog reikėtų dažniau į mūsų šeimos maisto racioną įtraukti būtent žuvį. Tai šiandien kaip tik aptarinėjame, kaip ją gaminsim ir kokią žuvį pirksim. Tai taip, tai yra labai naudingas ir vertingas produktas, ne tik tai mūsų sveikatai, bet taip pat, kas moterim aktualu grožiui.
Todėl žuvis racione, jeigu jūs esat nealergiškas, manyčiau, kad turėtų būti. Retas, kas laikosi rekomendacijos jūros produktus valgyti 3 kartus per savaitę. Tai patvirtina ir atliktas tyrimas, atskleidęs, jog Lietuvoje didžioji dalis suaugusiųjų neriebios žuvies ir jos produktų vartoja 1-2 kartus per savaitę, o riebi jūrų žuvi per retai arba visai nevartoja. Žuvis – tai lengvai virškinama aukštos kokybės gyvūninių baltymų šaltinis, maistinė vertė prilygstantis mėsos ir pieno produktų baltymams. Ta žuvies nauda tokia iš daugia komponentė ir susidėtų iš tų visų jos verčių. Geras įsisavinamumas, sąlyginai nedidelis kalorijų kiekis ir didelis maistingumas pagal naudingųjų maistinių medžiagų kiekius.